ką turėjome šiandien labai sunkias rungtynės ir sunkias prieš varžovą ir šiaip patiems sunkias. Dėl to, kad tai buvo pirmos varžybos, jautėsi labai didelė tokia įtampa, nebuvo atsipalaidavimo, susikausti tokie vyrai ir tas šiek tiek išsimušė iš vėžių. Patys dzūkai irgi tokie buvo neaiškus varžovas, buvo sunku prieš juos pasiruošti, kadangi ta nepilna sudėtis kažkiek vedė mumis iš proto, kai jie surinko tą sudėtį, buvo šiek tiek ir sunku. Paskutinę savaitę surinko sudėtį, buvo šiek tiek ir sunku prieš juos pasiruošti. O visumoj tai džiugina pergalė, pirmą pergalę iškovota, labai smagu. Antroje rungtynių pusėje Matas Jogėla nebeižengė aikštę, kokios aplinkybės priežastys. Matas Jogėla yra po traumos, jisai jau pradėjo 100% sportuoti gal kokią savaitėlę ir dar biškį nejaučia tos fizinės formos. Ir pradžioj kažkokių klaidelių padarė gynybą ir tiesiog sumažinome keitimus ir nebeleidome jo žaisti. Tai visi netikslus ir toli metimai, didelis vidus skaičius, tai būtent sezono pradžios faktorius. Nu, gali būti kažkiek ir susikaustimas, aš manau, nes mes tokia komanda, kuri mėgsta mesti tos tritaškius ir šiandien išmetėm tik 20. Aišku, ir dzūkų gynyba tikrai buvo nebloga, išmušėmus kažkiek iš vėžių. Pirmosios sezono rungtynės, pirmą pergalę prieš akis laukia svarbus mūšiai Bulgarijoje, toks geras impulsas. Geras impulsas ir iš tikrųjų džiaugiamės pergalę ir džiaugiamės, kad tokios sunkios varžybos kažkiek duos biškį to tokio kovingumo, kad negalvotų vyrai, kad čia taip kažkas lengvo bus. Tenais iš vis nieko lengvo nebus. Ten visos varžybos bus sunkios. Tadas Pažėra šiandien visai gerai išėjo aikštelę ir Janavičiui netgi kartais nereikėdavo tiek daug praleisti aikštelę minučių. Kaip jo žaidimas jums pasirodė? Nu, jo žaidimas, jis nešė tokio greitumo, veržlumo kažkiek, tai patiko, gerai žmogus įsijungė. Simas Galdikas kaip trečias centras išėjo į aikštelį, galop pabaigoje buvo pagrindinis centras, tai kraujas reikėjo dėl kraujų atsisėsti. Nu, gal tokia Dzūkijos komanda buvo specifinė, kad reikėjo tos tokios jėgos po krepšių iš tikrųjų ir paskui prisitaikėm prie šito dalyko. Kokie planai dėl išvykos į atranką, kada išvykstat, galbūt kokios ten yra taisyklės jums patiems keliamos, ką apie tai? Nu, kokios taisyklės keliamos, tenais išvykstam sekmadienį, nuskrisime ten, turėsime 3 treniruotės pasiruošti. Dar tų pilnai taisyklių nežinom, ar ten galėsim kur išeiti, bet vadinamas tas burbulas, tai manau, kad tenais viešbutėje ir treniruotėse gyvensim. Tokios ir taisyklės. Kalbant apie žaidėjus, Martynas Mažeika, komandos veteranas, demonstruoja gerą fizinį pasirengimą ir šiandien rezultatų lyderis, pavyzdys jaunimą. Mes jau su treneriais juokėmės, kad Mažeika geriausiai pasiruošęs per visą savo karjerą, kažkaip fiziškai labai užsivedęs iš tikrųjų žmogus, matyt patenkintas, kad grįžo atgal į Neptūną ir džiugino jo tas žaidimas. So, first, just I want to congratulate to my guys for dedication, for fight, for hustle, for following the game plan, for doing their tasks on the court. They did great job. We have some short period for preparation, and in this short period for preparation, I congratulate that because how we managed with the team, how we did this game, and just I want to congratulate to them. That's my comment. Norėčiau pasveikinti komandą, kad jie laikėsi žaidybinio plano. Ir sužaidė geras rungtynės. Deja, turėjome tik labai trumpą laiką, kad pasiruošti ir susižaisti visi kartu, bet žaidėjai paliko visą save aikštelėje. Did you accomplish your game plan today? For sure. Yeah. They did great. They follow that was from that side, from their side was everything correct, yeah. Tai klausimas buvo, ar jums pavyko įgyvendinti žaidybinį planą ir treneris pilnai sutiko su tuo ir laikėsi visų nuostatų ir puikiai atliko žaidybinį planą, sutarto prieš rungtynes. Do you think this season was toughest so far in your entire career? Excuse me? This preseason was toughest for you as a coach working on basketball?
No, no, just was short preparation period, not toughest, you know. It's sometimes plans don't, things don't go how you plan, so was correct, was okay. Just short, yeah. Ar jūs galvojate, kad tai buvo vienas iš sunkiausių pasiruošimas, iki sezono pasiruošimas, ir treneris minėjo ne, kad nebuvo nieko labai sunkaus, tiesiog buvo labai mažai daug laiko komandai susižaisti?